Ketvirtadienio vakaras, keletas minučių po 18 valandos, jeigu jūs mūsų klausotės radijos stoties Zip FM bangomis, čia Titas ir Paul de Miko. Labas vakaras. Tikiuosi, jūsų diena praėjo puikiai ir tikiuosi, kad mūsų laidelė dabar bus toksai kaip jūsų darbo dienos toks desertas. Yes. Galbūt kažkur važiuojat, tai tikiuosi, yes. kad mes būsime jūsų kelionės faini pakeleiviai. Ir nepraliksime. Būsim tie, esi kada nors ėmęs, nu ten, tu nelabai... Paskolą? Paskolą esi ėmęs. Esu pasiėmęs būsto paskolą. Nu, tokias būna grupės, kai žmonės gyvena, pavyzdžiui, ne Vilniuje, bet tau tai nelabai aktualu. Ir nu, tas car sharingas, kur būdavo ten, važiuoji Klaipėdą, 10 eurų, galė 3 vietos. Aš žinau šitą bairę, nes nu, mano draugė labai naudodavo, aš to, kai, nu. kai važinėdavo į Mažeikius. Taip, nu, o tu esi bandęs? Ne, man tai niekada nereikėjo, aš iš Vilniaus. Nu, taip, netgi kai gyvenau Riešiai, tai aš mašiną turėjau, tai man nereikėjo, bet žinau, kad yra toksai labai suspicious tokia grupė, kur, man atrodo, galima pasivokti visokių merginų. Tom grupėm ėjosi neblogai, man atrodo, iki tos nelaimės, kur ta moteriškė buvo. Mergina buvo ja. Nužudyta ir ta Audi buvo pavokta. Tai, man atrodo, viskas buvo gerai iki tos nelaimės. Po to, man atrodo, atsirado appsai. Žinau, kad yra ir tokie, kur ten jau reikia įkelti vairuotojų savo vairuotojo pažymėjimą. Jo, žinai, gal ir appsai yra ir dar kažkaip draugė darydavo, kad jinai įlipusi pas, nu, iš pradžių įtartinai atrodantį, o dabar jau visų, o iki kažkurio laiko jau visus kėlė, tai įlipusi jinai pasidalindavo, man atrodo, kažkaip mašinos numeriai su visais draugais ir ten savo lokaciją su kažkuo, bet iš tikrųjų imdavos, taip pasiai, papildomų saugumo priemonių, kad, nu, jeigu ką, jeigu kažkur ten nuvežtų, išvežtų ar dar kažką, kad kažkas būtų, kažkas žinotų bent kažkokias esminės detalės. Čia yra basic hitchhikinimo ABC, toks vienas kaip triukų esą, įsėdė kokią nors mašiną, kai tranzuoji ir turėtum, esą, pavaidinti gali, tau paskambina kokia nors mama. Taip, įsėdo toks fainas, čia vyriškis mane paėmė, Volkswagen Passatas. Čia, tipo, irgi tau, žinai, kaip... Nu jo, informacija. Tai va, jinai parašydavo iš kartin grupiai draugų kažkokiai, kad čia tokia mašina, tokia numeriai ir vienas žodžiu. Smart. Ir važiuojam dabar ten ir ten, tai va. Kalbant apie važiavimus, kalbant apie automobilius, aš mačiau savaitgirį tokį įdomų fenomeną ir norėjau tavęs paklausti. Čia tokios dvi temos susijungs. Nu varyk. Prišlybos ir automobiliai. Tu apie tą Volvo pasipiršimą. Taip, aš apie tą Volvo pasipiršimą. Volvo klube. Kaip aš supratau. Greičiausiai didžioji dalis mūsų klausytojų gal to nematė, bet buvo toks įvykis. Tiesiog vienas Volvo klubo narys norėjo pasipiršti savo merginai, tai jisai paprašė, kad atvažiuotų jo mašinų klubo kolegos. Ir jie kažkaip... Atsidarytų bagažinę. Ir po vieną raidę, man atrodo, išdėliojo į skirtingos mašinos bagažinę ir jos taip atsidarė ten, ar tu tikėsi už manęs. Taip. Kaip ir video padarė. Ne, čia... tai netikėsiu, jeigu klausiu dabar čia, bet mačiau, bet kiek, jeigu aš tau pirščiau, tai tikrai priklaupčiau ant vieną kelią. Ačiū labai. Taip. Labai malonu. Tai kokia tavo nuomonė? Štai apie tokį fenomeną. Du klausimus vat, iš šito turiu. Kaip tu, ką tu galvoji, ar tu svajoji taip pasipiršti savo moterį, kad aš niekada nesipiršiu niekam va taip, vat norėjau pasakyti, tikrai ne su 60 žmonių pagalba. Aš, o per Žalgirio rungtynės? Per Žalgirio, per krepšinio rungtynės tikrai irgi ne, ir nu, nežinau, man tai atrodo, kad man, čia yra tik mano nuomonė, kad šitas dalykas yra dviejų žmonių intimus dalykas ir toks saitelis, kaip čia pavadint, kur, nu, vat pavyzdžiui, man, aišku, jau po truputį man tam paklyšė ta, kur, žinai, bičas, kuris niekada nesiveža panosi jokias kelionės, ten po 3 metų išsiveža, nu, tai jaučiu pasipirš ir pasipirša. Tai čia tokia biškį klyšė tampa, bet čia jau vis geriau, negu, nu, kur, pavyzdžiui, ten išvažiuoja, ten, vat, mano vat, draugelis, kurio buvo vestuvėse šią vasarą, tai buvo, jisai pasipiršo savo draugiai po dabartiniai žmonai, po ten, nežinau, po 5 metų, man atrodo, bet esmė, kad pasipiršo ten pat, kur buvo jų pirmas pasimatymės užsienė, kitaip tariant, Barcelonoje. Ir ten ant kažkokio kalno, ir ten, nu, ta prasme, ten buvo tiesiog toks romantiškas, fainas jų momentas, ir aš manau, kad tai vat ir turėtų būti kažkas tokio. Be abejo, nu, čia, žinai, ne man spręsti, kaip čia reikia kam pirštis ir panašiai, bet per krepšinį, bet, nežinau, man... Įtraukimas kitų žmonių į tą. Sakykim taip, abi mano draugės, tai buvusi ir dabartinė, į šituos visus viešus tokius pasipriešimus reaguoja super neigiamai, kaip ir aš. Tai kažkaip manau, kad, nu, turbūt mes geram keli visi, tarsi bent panašiai mastom, tas pats žmonių segmentas panašiai masto, kad, nu, nėra čia labai super taip pasipriešinėt, bet vėlgi, žinai, tu pasakei, kad
Tu kalbi dabar apie šitą atvejį su Volvo to klubu, prie automobilių klubų dar prieisim, bet visai dar prieš kokius 2 ar 3 metus buvo kažkoks ir BMW klube lygiai toks pats, kur bičas piršosi panai, o aplinkį kregždės šėrė žiedus. Saulės paaišė, jo, pamini, buvo toks Lietuvoje, tikrai, tikrai. Ir ten kažkas netgi turėjo spalvotas tas padangas, kur ten raudonai, žodžiu, nu irgi toks maždaug, kas čia vyksta. Ką tu dabar darai, ar tu čia filmuoji krūtą video savo socialiniams tinklams ir iš to darysi promuškę savo drifto sezonai? Va būtent. Ar tu čia priešiesi savo mergai? Jo, ir aš va šito va nesuprantu, ar jūs čia reklamuojat Volvo klubą, pavyzdžiui, ar tu čia nori pasipiršti? Ne, nemanau, kad jis ten, aš manau, kad tas bičas, kuris čia tai padarė savaitgalį, manau, nuoširdžiai, tiesiog mylėjo savo merginą ir jam tai atrodė cool ir jis tai padarė ir tai yra cool, jo labai, jeigu jinai sutiko. Jeigu jinai sutiko ir jeigu čia visiems patiko ir emocija ten buvo toj vietoj tuo metu gera ir visi iš to liko laimingi, tai taip. Ir niekas nesusirgo COVID-u. Apie ką ten rašė šiaip, kad jie turėjo kaukės ir panašiai. A, tai va, nu tai tada laiminam ir tada labai gerai ir labai fainai, bet aš tai taip tikrai nedaryčiau. Pavadinkit savo sūnų Pauliumi. Nevadinkit savo sūnų Pauliumi. Tai va, tai, nu nežinau, čia jų toks dalykas. O tu kažką turėjai labai tokį... Antra tem, antra pusė. Tokį kažkokį turėjai dėl automobilių. Antras klausimas iš šitos temos mano yra tau. Ką tu apsitai galvoji apie automobilių klubus? Aš suprantu automobilių klubus, kai tai yra kažkokie retrovi automobiliai, amerikietiški, reti, kažkokie, žinai, na... Tai kad tu ką tai kalbėjai apie BMW klubą, nei retrovi, nei amerikietiški, nei reti. Nu kaip pavyzdžiui, žinai, nu bet tai... Aš įsivaizduoju, kad na bent jau, bet tu BMW, sakykime, jeigu tu esi koks nors ten BMW klubo narys, tai tu ten... Yra daug tų BMW visokių gražių retrovų, jų galima parsivaryti, jie ten, žinai, nu tokia... Vis tiek BMW, sakykime, yra, skaitosi, tokia krūtesnė markė, ar ne? Lyginant, sakykime, su kokiu Opeliu. Nu, atseit, jo. Bet yra ir va tokių mašinų klubų, kaip va tokie... Kitokie, va, pavyzdžiui, Volvo, Opel, Peugeot automobilių klubas. Ar jie iš tikro... Ar tie žmonės iš tikro taip myli savo automobilius, ar jie iš tikrųjų čia jūsų svajonių automobiliai, ar jie tiesiog laukia, kol kažkokio... Nu, aš manau, kad čia visų pirma yra socialinis konstruktas, kad žmonės nori priklausyti kažkokį tai grupį pagal kažkokį tai parametrą, nu tai tas parametras automobilis nėra gal blogas, nu, tam tikrais atvejais gal ir blogas, bet gal ne visais, bet pavyzdžiui, ką aš, tarkim, pastebėjau, kai aš turėjau, tarkim, nu... Gal tu esi priklausęs, gal tu esi važiavęs į kokią mytą? Ne, aš nevažiavau tokius mytus, nes man to nereikėdavo, nes aš tiesiog turėdavau, nu, krūvą draugelių, kurie ir šiaip būdavo prie automobilių, tai jeigu reikėdavo kažką automobilių temą pasišnekėti, tai tiesiog su jais ir išnekėdavo ir su jais ir susitikdavai. Bet pavyzdžiui, aš kai turėdavau ir BMW turėjau, ir kai turėjau Honda Civicą, tai aš kaip ir, aš klubams nepriklausiau, bet pavyzdžiui, aš sėdėdavau forumuose, tai būdavo forumai, dabar gal kokie Discordai yra susikūrę tam, kur tu paprasčiausiai... Facebook'o grupės. Kur, ne Facebook'e, ten būdavo realus forumai, kur, nu, tipo ten bmw.forum.lt, jo, nu, kur, tarpsime, foruminis platformos. Ir ten visų pirma, tai ten gali dalių nusipirkti, kažkokių konkrečiai labai iš žmonių, nu jau naudotų dalių, arba naudotų, arba naujų dalių už geresnės kainas, gali nusipirkti, nes tiesiai iš žmonių, tai čia pirmas dalykas, kas buvo labai gerai, ypač kai aš krapštydavau tuo metu prie automobilių, tai prie BMW ir prie Honda Civico, tai ten pavyzdžiui, tarkim, mano Honda Civico, kuris jau buvo tuo metu praktiškai retrovas, tai jisai jam reikėjo kažkokių tai ten pakelėjų langų elektrinių ir jų salonė jau, nu nieko, jau Hondoj nenusipirksi, ta prasme, ne Hondoj, o kaip vadinasi Hondos tas Veho, teisingai, Veho. Tai ten, pavyzdžiui, jų nebenusipirksi, tai tu gali tik tai nusipirkti iš kažko, kas irgi entuziastas yra susirinkęs, ten turi tą patį ketvirtą Civicą, kuris ėjo nuo 80, nežinau, dabar nuo 88, man atrodo, arba CRX'o. Kuris dar seniau ėjo. Tai ir aš ten, pavyzdžiui, susiradau tas detalės. Prie to paties ten yra, pavyzdžiui, tutorialai, kaip tam tikrus dalykus pačiam pasidaryti, ten pasikeisti Apple'us, taip toliau ir panašiai. Ir galiausiai iš viso to gimsta, nu, tokia bendruomenė, kuri paskui nori susitikti. Bet vėlgi, aš niekada nedajau iki to, kad aš dabar norėčiau susitikti su 30 random bičių, kurie tiesiog taip jau išeina, kad vairuoja tą patį automobilį. Tai tos bendruomenės internete, kai jos susirenka, jos yra cool, nes sakau, nu, yra tikrai savo. Yra tam. Va, pavyzdžiui, dabar, kai aš esu su Toyota ir kai ją tiesiog taisau. Tipo servise, nu nuvežu į servisą ir tiesiog taisomu servisą, tai aš ten nebesėdžiu, nes man ten nebeaktualu. Bet nu, vat, kitiems žmonėms, kiti ten susiranda pažįstamų ir draugų ir paskui būna tokios, vat, daro ir atranda tokios romantikos visose, nu, visose markėse. Taip, o kitas dalykas dar, pavyzdžiui, tarkim, su BMW, tai irgi yra taip, ir su Audi netgi taip yra. Yra Audi klubas, bet ir yra BMW klubas, bet, pavyzdžiui, yra ir atskirai, tarkim, E30 klubas, tai čia yra chuligankių klubas. Yra tik tai, man atrodo, tik silkės klubas, ne, tik tai ubagių klubas, tarkim, yra.
Jo, jo, ubagi. Yra tik ubagių klubas, kur jie dar, kur kaip tu sakei, tu įsivaizduoji, tarkim, markė ir ten yra retrover kažkokie, nu, konkretus automobiliai. Jo, nu, tai yra, pavyzdžiui, dar ir išsisegmentavę į konkrečias, nu, konkrečias markės, kad, pavyzdžiui, nu, nori susirinkti tik E30 klubas, tai huligankio, nu, ir susirinka tik E30, nu, jie turi savo tipo atskirą. Žinau, kad Telšiuose yra Žemaičių BMW klubs. Nu va, gal, tai pavyzdžiui, jo, dar beje bus ir miestiniai, ten lokalus kažkokie klubai. Nežinau, šiaip tai viskas su to yra cool, sakau, žmonės tiesiog nori priklausyti ir jeigu jiems iš tikrųjų patinka. Aš gal tiesiog nesu apskritai sentimentalus automobilio markiai, nu tipo, kur, žinai, kur yra tas taksistinis toks, Toyota, aš čia visą gyvenimą Peugeot vairuoju nuo 93-ųjų, man labai gerai. Jo, man tas, va, tai yra toks maždaug keistas, nes ne, tai seniai, nu, aš tiesiog manau, kad tu gali gana konstruktyviai pasverti kainos, kokybės santykius, atsiliepimus ir kad tu tikrai laisvai gali, nežinau, ten vairuodamas 5 metus BMW, paskui suprasti, kad, ai, ne, man daug labiau apsimoka pirkti tokią naują insigniją ir, nu, ten, tipo, ten kaina žemesnė, draudimas žemesnis, taisimas pigesnis, žinai, nu, tipo, tai aš manau, kad tai reikia žiūrėti pakankamai kritiškai, o jo, žmonės, kurie labai smarkiai prisiriša prie markės ir jau paskui, žinai, Toyota mičta, idiota, ir kito, ir čia neįmanoma turėti Toyotas, nes kažkoks rusas taksistas tau tai pasakė, ne, nu, įmanoma, ta prasme, nu, tiesiog pasisveri, ko tau reikia, ką jie siūlo, ir tu vis tiek gali nusipirkti, gali switchinti automobilį, ką noriu pasakyti. Ir bet kokį automobilį, nesvarbu, kad turėtum, vis tiek rasi, man atrodo, jeigu norėsi prisijungti klubą, ir jam, tikriausiai rasi tokį. Ir 100% visiems automobiliam rasi klubą, nes tu ten sakai, įsivaizduoji Opel Mantra klubą, 100% yra Opel Mantra klubas. Opel Meriva. Ar plami. Žinai, tu tokiu. Siauros tokios mašinytės. O dieve, nu gal Merivos nėra klubo, bet tie, kas vairuoja Merivą, tikrai renkasi į Opel klubo. Žinai, kad dar nėra tikrai jaučių klubo. Nissan Multiplus Qashqai. Tikrai yra. Nissan Qashqai. Ta prasme, ar yra žmogus, kuris svajoja apie Nissan Qashqai? Yra žmonių, kurie vairuoja Nissan Qashqai, nu nes jiem taip atsitiko. Nissan Qashqai, žinai, kodėl klubo nėra? Dėl to, kad, ai, ne, aš apie džiuką turbūt galvoju. Džiukas First Generation yra baisus. Aš norėjau pasakyti, kad nėra Qashqai'us dėl to, kad čia yra moterų automobilis ir moteris nesirenka į forumus ir susirinkimus, bet pato prisiminiau, kad moterį, ne, tai moterį yra Qashqai. Taip, Qashqai, Stonkus labai gražiai savo. Nu, jis ta prasme, stand-up'e išsireiškęs apie moteris, kurios vairuoja Qashqai'us. Čia aš labai seksistiškai pasakiau. Ir tas žodis tikrai nebuvo labai gražus ir aš jo dabar tikrai nebandysiu atkartoti. Aš labai seksistiškai gal pasakiau, bet man atrodo, kad statistiškai Qashqai'ų dažniausiai vairuoja moteris. Kažkur esu matęs tokio, dabar nenoriu. O, kad jis sudizaininta tam čia toks. Nu, gali būti, jo. Tai, va, pavyzdžiui, Qashqai'us klubo manau, kad nebus dėl to, kad tai yra vien moteris ir moteris, nu, tiesiog, jos, man atrodo, nesirenka stovėjimo aikštelės su automobilistėm pasišnekėti. O jeigu renkasi, tokia yra jų teisė ir jos yra šaunas. Sveikinu. Šiandien yra labai didelis įvykis mano rutinoje, mano gyvenime. Nu. Mano paskutinė yra Bad Hair Day. A, šiandien kirpsės. Taip. Ir šiandien gausiu antrą skiepą. O, tai šiandien jeigu rytoj blogai jausiasi ir čia būsiu pamėlęs eteryje, tai... Nebūsi, nenusišnekėk ir nepradedam. Paskaudės to biški dešinę ranką ir apsiraminsi. Kairė, atsiprašau, ir nusiraminsi. Taip, antraštinis masalas, draugai, rubrika, kurios tikslas yra, na, tiesiog surasti kuo įdomesnį ir kuo, nežinau, neįprastesnė antraštė internete. Šiandieną aš to nepadariau, aš šiandieną radau gal istoriją tam tikrą prasme įdomią, bet, pavyzdžiui, mano antraštė šiandieną skamba tikrai neįkvepiančiai ir beveik viską pasako. Nigerijos elektroninio pašto sukčius įkalintas 10 metų. Tai vėlgi, čia iš esmės viską pasako, tik tai pačiam straipsnėje gal yra viena įdomi detalė, kurią aš norėčiau pažymėti, bet kaip ir Titas atsako, antraštinio masalo pačiai rubrikai šitą antraštį yra tokia, nu, silpnoka, nes tikrai jos niekas nesirinktų mūsų senų formato, ar ne? O labai įdomu, kad tu užsiminė iš tikrųjų apskritai apie internet scamus, nes aš esu prie mūsų openerio pasirašęs apie YouTube žanrą internet scammers, norėjau tau papasakoti šiek tiek ir paklausti. Esi susipažinęs su YouTube tokiu dalyku, kai žmonės leidžia, na, būti nuskeminami, bet jie yra tokie hakeriai, kad jie kažkaip sugeba reversinti tą skemą. Žinau, yra vienas toks bičias, kuris visus ten indus pagauna. Taip. Ir po to prisijungia prie tų indų į Kalkutą, ten jų kompiuterių, su jų vekiamais juos filmuoja. Bet aš konkrečiai šitą vieną bičią žinau. Taip, aš irgi galbūt tik vieną bičią žinau. Jo, yra toksai vienas. Bet toks su tokiu britišku akcentu. Taip. Tai surasime, gal jį mesim jums čia į komentarus, galėsit pažiūrėti. Labai įdomu šiaip YouTube žanras, aš tiesiog ten tokias natūralias reakcijas. Čia ne žanras, čia tiesiog jis vienas yra profesionalas. Nu, čia yra kokie keli profesionalai, bet vat tokio tipo vaizdo įrašas, jo, aš vat jį mačiau, konkrečiai pas jį vieną, jis leidžia būti nuskeminamas ir jis paskui per tam tikras sistemas susiranda, kas gelbsti žmonės. Ir paskui jo iš tikro sustabdo kažkokius tai skemus from happening. Tai va, tai, ir, ir, čia,
ten po to pradeda tos pačius kemerius jų tikrais vardais vadinti. Jo, jo. Paskutinių kelių dienų aktualio, žodžiu, yra internetinis saugumas, tai va dėl to aš pasirinkau šitą ir dėl vienos įdomios detalės. Kaip šiandien tavo antraštės? Bahreine. Žinai, tokia karalystė. Tokia šalytė, labai daug naftos, labai daug pinigų. Okay. Bahreine žuvėdros nusprendė nebeskraidyti. Nu va, tavo antraštė, pavyzdžiui, yra tokia, kurią tu tikrai spaustum, nes norėčiau sužinoti, kas joms ir kiek pamokėjo, kad joms neatskraidyti nebereikia. Gerai, tai aš tik tai labai labai greitai. Tai Nigerijos verslininkas, aišku, kad Nigerijos verslininkas, kažkada šitas bičas, šitam bičui kažkada pavyko, ne kažkada tiksliau, o 2016 metais pavyko netgi įtikinti Forbes žurnalą, kad jis yra labai rimtas verslininkas. Tai va, tai kažkada pasirodęs žurnalo Forbes viršelyje, jis buvo ant viršelio Forbes, kaip jis buvo, tai tik taip prisiminsiu, tarp įtakingiausių verslininkų iki 30 metų. Aš jau jaučiu, kad čia, ai, nu jau skemas, tai jau sakė. Jo, jo, ne, jau skamba, ne, tai esmė, kad bičas tikriausiai, kad, ne, nu, sukėlė tam tikrą įtarimą po tokio, vat, pasiskelbimo, nu, kada tu matai, kad skemeris eitų taip viešai, nu, žodžiu, jisai skelbėsi, kad čia, vat, yra verslininkas, ir čia, vat, jisai pateko ant Forbes žurnalo, ir buvo, vat, toks, vat, bičas, tiksliau. Skamba panašiai kaip Donaldas Trumpas, jisai pradžioj sakydavo, kad turi daugiau pinigų. Jo, tai va, tai ir buvo, tai šito bičio yra vardas ir pavardė, yra Obinwane Okeke ir dar žinomas kaip Iktyvus Obi. Čia yra jo toks kaip pseudonimas, kaip supratau, naudojo Nigerijoje įkurtas įmonės, kad apgautų, nu, sukčiautų ir apgautų žmonės JAF. Nu, tai čia tokia visiškai standartinė klasikėlė. Jis pridūrė, kad prieš 2 metus areštuotas 33 metų vyras, jis prieš 2 metus buvo areštuotas, dabar jam yra 33 ir jis, žodžiu, gavo 10 metų bausmę, sėdės kalėjime, siekdamas privilioti, jis tiesiog klastojimu ir apsimetinėjimu būdu išviliodavo iš žmonių lėšas, visokią informaciją, ją parnavidėdavo, elementarus žodžius kemeris. Per vieną sukčiavimo ataką 2016 metais sukčiams pavyko pasiekti Caterpillar sunkiosios pramonės ir ūkio įrangos eksporto pardavimo biuro, čia pavadinimas, vadybininko El Pašto adresą, kitaip tariant, jisai prie labai labai tokios vertingos informacijos. Caterpillar yra labai didelis brandas, visokius buldozeris gidaro. Va, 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 va. Čia apie tą CAT gal netgi yra tėtai. Konglomeratas. Tai va, tai vien su šitais duomenim jam, pavyzdžiui, pavyko... Taip, vien su šiais duomenim ir patekus į va šitą vadybininko alpaštą, jam pavyko parduoti duomenis už beveik 11 milijonų JAV dolerių. Čia tau neštuką dolerių. Taip va, už 11 milijonų dolerių ir vienu žodžiu, jisai dabar jau buvo pagautas ir visi žodžiu išsiaiškino, kad ai, va, tai tu čia toks vat verslininkas ant Forbes žurnalo viršelio, supratau. Tai ir dar, o kiek nuosprendis parodė JAV valdžios pasiryžimą persekioti tarptautinius kibernetinius nusikaltelius, kad ir kur jie vykdytų savo nusikaltimus. Tai čia toks kaip ir, nu, irgi... Ar aš gerai suprantu, kad čia tokia likimo ironija, nes jeigu jis, pavyzdžiui, nebūtų skelbęsis kaip toks jau čia žiauriai legalus. Aš manau, kad tikrai taip, dėl to tai yra jis galimai būtų galėjęs galbūt net pasprūkti ir tyliai pagyventi savo milijonieriaus gyvenimėlį. Aš manau, kad tikrai taip. Tai čia tiesiog jis kažkur turbūt sukėlė kažkokį, nu, žinai, kažkur kažkoks saugiklis buvo pajudintas, kad o tai iš ko aš, kodėl aš čia toksai under 30 kažkoks, nu, matai, turbūt, kad nors negalima taip profiliuoti, bet nu, FTB vis tiek profilius daro. Turbūt, kad jeigu tau yra iki 30 ir tu jau skaitaisi čia super verslus žmogus, milijonierius, ir tavo tėvas nėra iš Nigerijos, tiesiog elementariai. Ir tavo tėvas nėra koks nors ten žiauriai labai labai turtingas naftos magnatas. Greičiausiai, kad kažkas čia, nu, įdomaus. Ir jie tiesiog pasižiūrėjo, kad čia gal blogas palyginimas, bet kažkas panašaus į nuvai galėjo atsitiko su Escobaru. Žinai, kai jis turėjo labai labai daug pinigų, viskas jam kaip ir ėjo, jeigu jis nebūtų sugalvojęs lysti tą politiką. Kaip jeigu jis nebūtų sugalvojęs ten prezidentu, jeigu nebūtų, jam reikėjo pasirodyti. Labai labai dideliai daliai ekspozino jis į save, nu, ir parodė, kas čia daro. Nu gerai, kodėl neskraido tie paukščiai? Tiesiog jos per storas. Tiesiog ant tiek gerai gyvena, kad jas peršvalgysios. Tiesiog, Bahreine yra toksai vietinis maistas, vadinasi Majbus. Mahbus, rašosi mač su C ir H žodžiu. Ir tai yra tokie ryžiai su aliejum, su kažkokiais herbsais ir su... Ir su lemonu, su kažkokia citrinos skoniu, citrinos žievele. Ir labai mėgsta paukščiai. Ir tiesiog, dėl tiek daug mieste yra, nu, žmonės labai prastai palieka tos vadinamosius leftoverius. Neišmeta, kur reikia. Nebaigia valgyti, padeda bet kur. Nebaigia valgyti. Ir tiesiog tai jau tampa visiška didelė problema, nes kažkodėl, na, pastebėjo žmonės, kad gerai gyvena, vietinis žuvėdras the simply nebeskraido. Jos iškeitė traditional ocean feeding grounds.
geriau jie sako pavaikšto šaligatvį. Ir ne tik sakau, net nebeskraido ir miestuose, nes čia vienas bičias, Abdullah Al Kubaisi, Chairman of the Northern Municipal Council's Technical Committee, va būtent netgi ir prašo, užsakė dabar bendrą visiškai miesto išvalymą, kad būtų taip nuo pagrindų išvalytas miestas. Kad nebūtų paukščių peršerti, žodžiu. Nes sako, va šitą man patiko frazė, we can see them walking on the ground, it's like they just left work and came home from lunch. Šitas žuvėdras. Paukščiukai atrodo lyg išėjusis iš darbo po pietų ir sunkus momentas, kai prisivalgai ir dirbti nenori, tai jos atskristi negali. Taip, taip. Ir būtent kaltina būtent šitą tradicinį patiekalą mahbus. Vos nesako, čia atrodo kartais į tos paukščius pažiūrėjus, kad vienintelis dalykas, kas jiems beliko padaryti, tai tiesiog dar įsipilti po džegą sulčių ir pasirinkti po kokį nors desertą. Nu, nes atrodo vos ne kaip žmogui. Ir tai yra toksai arabų patiekalas, kuriame ryžiai yra išvyriami vištienos sultinyje, taip pat uždėdama spices ir dried lemon. Ir jis yra labai labai toksai sotus, labai labai riebus maistas. Ir labai, labai, labai žuvėdros vietinės yra pamėgusi šitą dalyką. Nu, supratau. Ir paaiškėjo, kad čia, vat, kalbant apie tuos kraštus, tai nėra vienintelis dalykas. Na, irgi čia, vat, šito skaitydamas radau kitos informacijos, irgi čia jau apie Dubajų, nelabai toli, bet pasirodo Dubajų dabar irgi problema su storais gyvūnais, nes tai tampa tokius socialinės medijos trendų. Žmonės specialiai peršėrė savo gyvūnus, katinus, šunis. Kad būtų mielo atsiet. Kad būtų mieli Instagramo akauntai. Bet tai mano draugė bando irgi peršėrti mūsų šunį, tai žinai, čia negaliu aš labai kažką pasakyti apie tai. Aš savo babytai amžinatėlis nesugebėdavau niekai paaiškinti, kad mano šuo pavalgė. Nu ką, taip gali būti, nu kokį... Žinai, nu, tiesiog jis visą gyvenimą, jinai pragyvena 70 metų ir jinai... Šuniukui visą laiką duodavo visą savo atliekas ten kažkur kaime. Nu, ja. Kaip jie reikia perprogramuoti? Ne, it's okay. Nu, kolega, apie tenisiuką truputėlį. Beje, aš vat kai kirpausim čia vakarą, užvakarą, kada čia užvakarą, tai net ir mano kirpėjas netgi irgi atėjo, sako, girdėjai ten Klaipėdai, gali duoti aukšto meistriškumo licenziją, kažkoks tenisas, bet ne tenisas, ir tada galėjai sportuoti, sakau, jo, girdėjau. Kaip jie baigėsi? Kas gal žinot, kokios informacijos mes čia prieš... Tai dar... labai greitai, kada čia prieš porą savaičių, prieš kokį mėnesį nepilną, ar ne, padėlio asociacija Klaipėdoje išdalino vapšė bet kam aukšto meistriškumo šitos pažymėjimus tam, kad jie visi galėtų susirinkti turnyrą. Taip. Ir daug kas garsiai apie tai kalbėjo, bet kažkaip negirdėjau jokių atgarsių. Aš irgi negirdėjau jokių konklužių, žinai, tai va papasakyti. Žinot, praneškit mums, bet dabar ne apie tai, dabar apie tikrą tenisą su tikrom raketėm ir su... Ne kažkokį palengvintą mėšlą. Ir patį aukščiausią lygį, koks be gali būti. Kalba eina apie Australian Open turnyrą, apie kurį kalbėjau praėjusią savaitę, kai žaidė Richardas. Turnyras, kaip žinia, toliau vyksta. Liko labai įdomus toksai slaviškas ketvertas tarp vyrų. Tai yra Džokovičius, pirma pasaulio raketė, Karacevas, rusas, man atrodo, Medvedevas, rusas, ir Cicipas, aš nemokiu ištarti šito graiko pavardės, bet, na, jisai irgi tokių... Irgi... Slavai yra geriausiai tenisininkai. Šiuo metu, nu, bent jau šitame turnyre, ketvertukas yra visi tokie slaviškos kilmės. Nice. Nežinau, nice ar ne nice. Tokiais momentais, tada jau nori, taip žinai, ir save šiek tiek biški priskirti prie šito. Jo, čia žinai, kaip mes Dončičium skaitom savu, vos ne, nes jis europietis. Kai finaliniam ketvertukai yra keturi slavai, tai mes jau irgi tada biški esam čia netoli, žinai. Bet nu, kai politiką reikia skirstyti, tai ne, mes nesam. Aš nenoriu, nors bendrai gal aš neįsiu į rases, bet man tiesiog įdomu, ar nėra tada tenisas populiarus tarp kitų rasių, ar kaip čia. Yra jis, nu tiesiog taip dabar taip išeina, kad... Nėra čia taip, kad tiesiog dabar tose vietose geriausios tikrai. Ne, aš tiesiog noriu pasakyti, žinai, žiūrint atletiškumo lygį ir taip pat sudėtingumą sporto šakos, kuri yra, man atrodo, pakankamai analogiška tiek krepšinėje, tiek tenise. Gal kažkiek man sakėjo klausimas, kodėl tenisas... Gali, ne... Nu, Džokovičius dabar... Supranti, ką aš noriu pasakyti, nenoriu nuskambėti kažkaip. Tai gali būti susiję, manau, tiesiog su Džokovičiaus dominavimu paskutinius gal 10 metų. Jis turi labai didelius ten centrus visokioj Serbijoje, galbūt ten, žinai, kokia nors kalba rusų. Teisingai, gal sakykim, tiesiog gali gerai yra integruotas jaunimas. Kokia nors jaunimas. Važiuoja, kokia nors rusai treniruotis, galbūt į Serbiją. Aš nežinau šitų dalykų, bet supratau. Būtų logiška. Žinai. Gal infrastruktūra tiesiog daug geresnė negu, tarkim, Amerikoje. Ne tik, kad gal ne šalims skirstis, aš manau, kad labiau tai siečiau su
šito žaidėjo Džokovičiaus dabartiniu dominavimu. Supratau. Aš taip spėčiau. Na, bet anyway. Tai žodžiu, o moterų finale Brady ir Osaka. Jau yra dvi moterys. Šiaip Brady yra amerikietė, Osaka yra žaidžia už Japoniją, bet irgi yra amerikietė. Jo, jo, jo. Tai jų finalas irgi bus, manau, visai įdomus. O vyrų finalas vyks 21 dieną, tai čia yra šeštadienį. Už poryt, sekmadienį. Tai žiūrėsim, pirmadienį apie tai kalbėsim. Tiesa, norėčiau dar vakar pasitaisyti, šiek tiek prikalbėjau vėjų, nepatvirtinau dėl to mūsų Europos krepšinio čempionato atrankos lango. Tai lietuviai su Čekija žais šeštadienį, o pirmadienį su Danija. Čia jau šį, jau dabar. Taip, aš čia kalbėjau vakar, kažkaip žiūrėjau vakar mūsų podcastą, tai kažkaip prišnekėjau ten vėjų. Tai ne, nu tiesiog datos nebuvo iš vis pažiūrėjęs ir tiek. O bet gerai, kalbant apie dominavimą, aš labai greitai šoku į NBA ir noriu pasakyti, kad lietuviai mūsų labai gerai pasirodė. Memphis Grizzlies laimėjo prieš Oklahoma City Thunder ir Jonas Valančiūnas 22 taškai ir 12 atkovotų kamuolių, bet mes einame dabar į Pacers ir Minnesota Timberwolves. Pacers 134-128 po pratesimo palaužė Minnesota ir Sabonis 36 taškai, 10 rezultatyvių perdavimų, 17 atkovotų kamuolių, viskas kosmosas, visas pataikymas žiauriai geras, vis komanda ištraukė, visus stumdė ten po kešiais, beleką darė. Prisiminkim, kad Minnesota Timberwolves žaidžia šiaip jau super all-staras Karlas Anthony Townsas, kuris šiaip beje atrodė visai kaip ir neblogai, nu pataikymo procentas prastesnis, bet esmė, kad Sabonis, nu nežinau, kažkoks žvėris tikrai. Kitų rezultatų aš manau net neperžvilginėsiu, tiesiog norėjau pažymėti lietuvius. Norisi tiesiog, žinai, prisiminti, kaip gražiai NBA moka greitai tuos rekordus skaičiuoti. Tai čia yra Sabonis, yra surengę pirmąjį bent 30 taškų, 15 atkovotų kamuolių ir 10 rezultatyvių perdavimų pasirodymą Pacers istorijoje nuo 1976-1977 metų. Būnant aukštesnių nei 1,80 m. Nešiodamas 49 dydžio batą. Su barzda. Tai va, šaunuolis. Wow, Nuoliai, atsiprašau, nuo Valančiūno irgi dvigubas dublius. Ir jis jau dabar pagal trigubus dublius Pacers'e aplenkė legendinį Detlefą Šrempą. Oi, savo rimtai? Taip. Tai nice. Ir dar plus visose pagrindinėse statistikos kategorijose Sabonis buvo lyderis savo komandoje. Tai ir pagal rezultatyvius, tai nežinau, kas ten žaidinė kamulį, ir pagal atkovotus, ir pagal taškus. Tai super. Kalbant dar apie Valančiūną. Valančiūną, aišku, reikia pasidžiaugti, nuostabus pasirodymas taip pat, bet mes nekalbėjome apie vieną incidentą, kuris atsitiko nesenai varžybose su Kings. A, jo. Ar tu matei tą tokį dalyką, kai... Mačiau per žinias. Esa ant jo ten, nu, dėjo per jį, užlipo jom šiek tiek ampėties ir jis taip ganėtinai... Permetė savo žaidė ant žemės ir gavo nesportinę. Taip. No. Nežinau, nesportinę ar techninę. Nesportinę, man atrodo. Nu, bus tas techninė pražanga. Ai, techninė pražanga, okei. Okay. Na, vis, nes reikalas yra tame, kad, na, iš pradžių buvo kalbos apie tai, kad NBA bendruomenė žmonės, kai kurie pasmerkė šitą dalyką, na, nes tai toks rizikingas dalykas, o vėliau paaiškėjo, brolau, kad šitam bičiui reikės mėnesį laiko praleisti be krepšinio, jam lūžo riešas. Nu, gerai, bet ką žinau, nu, reikia ten žiūrėti gal tą epizodą, o tai ar būtina po dėjimo lipti ant žmogaus, dėti tas kojas tyčia, nu, čia toks, man atrodo, nepagarbos ženklas ir čia reikėtų tik tą epizodą pažiūrėti, ar tai aiškiai buvo tyčinis epizodas. Reikia kiaušus įveidą tas žmogui, ar tai tyčinis. Nu, aišku, kitais atvejais tai tikrai būna, kad tiesiog, nu, iš situacijos tu užsimeta tos kojas ant kažko, ar ne, nu, vis tiek šoki per žaidėjus, ten vis tiek atletiškumas yra aukščiausio lygio, bet yra ir tokių žaidėjų, kurie tai daro tyčia. Ir pavyzdžiui, nu tai senais laikais Šakilos Anilas darydavo visus tos bairius, kur, žinai, po dėjimo jis dar ten apsikabina kojom žaidėją, nusileidžia, nustumia tą žaidėją, nu kad kuo didesnė nepagarba parodyti ir žinai, kad nu kelt tą tokį hype tą tokį kelt. Tai aš nežinau, čia man tai atrodo, kad čia, iš to, kiek aš mačiau per žinias tą epizodą, man pasirodė, kad tas žaidėjas tai darė tyčia. Aišku, tai nepateisina, nu, labai nesportiško Jono elgesio, bet, nu... Bet aš manau, kad čia viskas, nes būtų ir lyga labiau sureagavusi, nes Valančiūnui leidžia toliau žaisti. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad jisai gavo techninę. Nu. Tai, ta prasme, kur čia jau, kas čia to, ta prasme, jeigu tai būtų tragedija, jis būtų išvytas iš aikštelės. Ir žmonės išvėjami iš aikštelės už 10 kart lengvesnius dalykus. Ten Stefanas Karis metė savo dantų šitą, metė kapą kažkur, išmestas iš aikštelės. Nu tai tada apie ką mes šnekam. Kalbant apie Stefano Karį kapą, žinai, kad ten kainuoja ten kelis tūkstančius dolerių. Jaučiu. Kažkur kažkada tokia informacija buvo. Jaučiu. Bet šitą dalyką mes jau jums papasakosim tiksliai kitą kartą. Čia buvo mūsų sportas pro šalį. Mesta. Susimaišiau, jeigu mes norėtumėm išsiaiškinti, ar Petras Gražulis iš tikrųjų yra gėjus.
Mes turėtumėm kalbėti, apie tai kalbėti vis dar konspiracijų rubrikoje, ar jau galėtume tiesiog pateikti palikti, informaciją? Palikti 12, palikti 12 klasį. Palikti antriem metam. Palikti 12 klasį yra mūsų, yra rubrika, kuri neegzistuoja. Palikta Birutė Palangoj. Palikta Birutė Palangoj. Aš nežinau, kodėl tau dar reikia aiškintis tokį dalyką, kai viskas yra akivaizdu. O dabar... Girdėjai, good for her. Birutė susidėjo krūtinę. Matėjai? O. Ar girdėjai šitą informaciją? Negirdėjau, nežinau šitos. Aš girdėjau, kad paskutinį kartą susimušė su konstebliu. Va čia paskutinį kartą apie ją girdėjau. Nu, bet tai čia senai gan buvo. Tai gal tada krūtinė susidėjo anksčiau. Na, good for her, smagu. Čia ta žuvų pardavėja viskas. Taip, aš paskutinį kartą, kada apie ją girdėjau, tai buvo tada, kai jis susimušė su konstebliu. Gerai, draugai, dabar čia, ką papasakojame, buvo visiška tiesa ir tikrai faktai, o dabar laikas jūs pakviesti gilyn į triušio urvą. Jeigu jūs klausote mūsų radijos stoties Zip FM bangomis, dabar turėtų laikrodis rodyti šiek tiek po 19 valandos ir mes kaip ir kiekvieną darbo dieną turim kažkokią tokią keistą istoriją susirasti kartu su Laurino pagalba ir apie ją jums papasakos. Ši istorija visiems jums tikrai gerai žinoma ir pop kultūroje labai labai populiari ir tai yra Loch Nesso pabaisos istorija. Jeigu negirdėjote apie tokią, nu tai vat dabar va papasakosim. Tikriausiai viena seniausių mistinių legendų apie gyvūną yra atkeliavusi iš Škotijos, o tai ne iš Japonijos, tipo ne Godzilla, kurioje viename ežere neva gyvena keistas padaras, vadinamas Loch Nesso pabaisa, arba tiesiog Nesė. Va, aš galvojau kažkaip... Nesė, jėzau. Šis gyvūnas dažniausiai apibūdinamas kaip ilgakaklis į dinozauro panašus gyvūnas, gyvenantis Loch Nesso ežere Škotijos aukštumoje. Tiesa, šis gyvūnas jau gali būti pasikeitęs pasaulinių dėmesio šis padaras sulaukė dar 1933. Ai, labai senai, jo. Todėl nuo tų metų jau gali būti ir stipriai, žinokit, paaugęs ir truputėlį netgi išnykęs. Taip, aš žinai, jau 90 metų praėjo, niekas nebematė kurį laiką nesį, tai jinai gali, nežinau, tiesiog pradėjo visiškai kitais dalykais domėti, žinai. Pradėjo nebe kartais pasirodyti, o nežinau, skaityti knygas, užsimti mezgimu, giliai paežerą, ne? Nu gal. Per visą istoriją, kaip ir sniego žmogaus, taip ir nesį nuotraukų yra padaryta ne viena, tačiau dažniausiai jos būna ne fokuse, išplaukusios, kaip čia ironiška, nes jinai ežerė matėjai, ir nieko iškaus iš jų suprasti negalima. Šis padaras yra tapęs Škotijos folkloro dalimi, apie ją yra sukurta ne viena pasaka bei filmas. Per visus stebėjimų ir ieškojimų metus taipogi buvo aptartos ir teorijos, kad žmonės, neva matę Loch Nesso pabaisą, galėjo ją sumaišyti su šiais gyvūnais. Unguriu. Palauk. Ungurys yra žuvis, o čia kalbam apie dinozaurą. Gerai, drambliu, nes irgi, žinai, labai daug dramblių būna Škotijai, žinai, ir jie itin mėgsta plaukyti po ežeras. Taip. Rykliu, nes irgi, nu, škotiškas toks dalykas. Kardžuvė taipogi galėjo sumaišyti su keistos formos medžiais arba kitais gamtos kūnais. Va, jo, nu tai aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs tokių, nu nematęs, o tokių, kur nuotraukos yra ir kur, va, čia gal nesė ir kaip vis laiką, aišku, nuotrauka visa išsiblūrinus ir kokybė pati šudiausia fotkinta su 350i ir ten, nu, 100% šaka, tu matai, kad ten yra tikrai šaka. Aš tik tai, va, kodėl užsiciklinau ant tos Godzilla's, pala, čia kaip Laurinas rašo, kad tai yra... Viena seniausių mistinių legendų apie gyvūnų. Ai, nu tai viena seniausių, teisingai, sorry, tada aš kažkaip galvau, kad pati seniausia, nes aš galvau, nes Godzilla, pavyzdžiui, yra labai didelis fenomenas japonų kultūroje, bet Godzilla iš tikrųjų atsirado 54-ais, tai 20 metų po nesio. Bet Godzilla yra iš karto sugalvota kaip kažkoks kūrinys. Kaip filmas, jo, teisingai, bet, pavyzdžiui, kas yra įdomu, kad, pavyzdžiui, King Kongas 33-ais atsirado, ir čia irgi atsirado filmas, tai reiškia, nu, irgi toksai, bet vėlgi, čia yra kaip... Na, bet čia ne mistinės legendos, bralau, čia yra personažai japonų kino. Man ir Loch Nesso pabaisa toksai yra, tipo, iš tų pabaisų sferos, bet aišku, Loch Nesso pabaisa buvo bandoma, kaip čia pasakyti, bandoma prakišti. Manau, kad vis dar tebėra, man įdomu, vat tikras dalykas. Įdomu būtų sužinoti, kiek dar, nu, mes vis tiek, aš įsivaizduoju, apylinkės, aš nesu ten buvęs, bet kada nors gal nuvažiuosiu, nu, vat aplink tą Loch Nesso ežerą pasivažinėti. Manau, kad ten žmonės iki šios dienos gyvena iš šito dalyko, yra visokios gift shopai, yra restoranėliai apie Loch Nesso pabaisą. Pavyzdžiui, jeigu nueisite į Google manau, Maps... Kad ten, žinai, finansiškai, turizmo prasme, ten tiesiog jos... Nu, čia galėjo būti ir taip, kad kažkas jau labai labai senai suprato, taip, kad jeigu mes sukursim, žinai, tokį dalyką, prie mūsų ežeriukų atvažiuos žmonės pažiūrėti ir jie išleis pinigų. Taip, beje, čia yra toksai kažkur vadinamasis easter eggas Google Maps'ose, aš tik tai dabar ant smūgio čia taip eteryje nesurasiu jums, bet jeigu Google Maps'ose surandote Loch Nesso ežerą ir nustatote, kad jūs keliaujate iš
tos kaip čia vadinasi, jinai, Urguharto salos į kitą krantą, va taip visiškai, jeigu kertate skersai Lochneso ežerą, tai vienas iš maršrutų, kurį jums Google Maps pasiūlys, yra plaukti ant Nesės. Nu, pirmasis, kurį pasiūlys, tai yra važiuoti aplink visą krantą. Google Bayeris kažkoks toks. Tai aš sakau, aš nepagadėjau pradžios. Easter egg'as. Kas yra easter egg'as? Nu, tai ta prasme toks kaip užslėptas smagus dalykėlis. Nu, kad tu GTA niekada nežaidęs. Easter egg'ai, ai, nežaidęs. Žaidęs, bet nesusidūręs smagus. Tai va, tai toks kaip vienas, čia kaip ir, pavyzdžiui, tas easter egg'as, kur jeigu tu, jeigu tam tikroje vietoje užvesi pelytę virš Area 51 Nevadoj, tai pelytė pavirs į skridinčią lėkštę. Check, check, one, two. Į eterį mes dabar kviečiame savo gerąjį pagalbininką, viso ko turinio meistrą, Lauryną Matonį. Mesijų, Lauryną Matonį. Jis šiandieną mums užduos. Tiems, kas nėra susipažinęs su šia rubrika, jisai mums užduoda kokį nors klausimą. Jis dažniausiai būna mums dviem dundukams per sunkus. Ir tada jis mums paaiškina, kaip penkiamečiui. Taip ir vadinasi ši rubrika. Ir pasižiūrim, kokį jisai klausimą šiandieną turim. Gal apie tuos tris skrandžius karvi. Ne, mes jam liepiam ne biologinį šiandieną. Nieko mes jam neliepiam, bet pažiūrėsim, ką jis šiandieną mums paruoš. Mes jam nieko neliepiam. Gerai. Jisai... Kapišonas kitas negu vakar, bet jau matytas, oranžinis. Aha, reikėtų kažką daryti, mums reikia remėjų. Labas, čia Laurynas ir prieš užduodamas klausimą pasakysiu, kad kol kas dar vis teisingai neatspėjote mano naudojimų džemperių skaičius šiose video klausimuose. Oho. O grįžtant prie temos, tai 5. Šios nas klausimas, kadangi vakar taip šauniai sustvarkėte su gyvūnijos klausimu, toliau jo nepaliekame šio pasaulio ir klausimas jums toks. Kodėl nemaža dalis gyvūnų didžią savo dalį gyvenimo praleidžia tiesiog nieko neveikdami. Kaip jie išgyvena? Mes, žmonės, pavyzdžiui, jeigu ilgai užsidėsime, tai užsiauginsime pilvukus, paskui bus sunku judėti, atrofuosis raumenis ir taip toliau. O tokie gyvūnai, kaip pavyzdžiui, pandos, ar dar kas nors, didžią savo laiko dalį tiesiog sėdi, žiaumoja lapus, deginasi saulės atokaitoje. Kaip jie taip išgyvena? Man įdomu, jis tą pandą pirko specialiai ar turėjo? Aš norėjau štai ką sakyti. Man atrodo, kad labai šaunus klausimas. Tik man atrodo, kad Lauris jį pradėjo, žinai, nenu to, jisai nesugalvojo klausimą ir surado propsą, o jis tiesiog žvalgėsi per kambarį ir, o, panda. Ir tada pradėjo klausimą vynioti. Tada pradėjo vynioti klausimą apie tai. Jo. Okay. Nu, tai na, jisai kaip pavyzdį įvardina patį tingiausią mano pasaulio gyvūną, kuris mažiausiai ten ko nejuda. Bet šiaip iš tikrųjų, čia turbūt, aš nežinau, ar čia į tą pusę ar ne į tą pusę, bet čia turbūt reikėtų net ne pandą imti kaip pavyzdį. Reikėtų, pavyzdžiui, imti kokį nors driežą arba, tarkim, kokį net gyvorą. Tai yra gyvūnai, kurie iš esmės kiek įmanoma super efektyviai išnaudoja savo, savo organizmo energiją, vadinkim taip. Ir jeigu nėra dviejų dalykų, ir tiksliau, yra tik tai trys dalykai, kuriuos jiems reikia per savo būti padaryti. Iš esmės, jiems reikia apsiginti savo teritoriją, tai jeigu, tai jeigu nėra pavojus jų teritorijai, jiems neverta naudoti jokios energijos, jiems reikia daugintis, tai vėlgi, jeigu nėra dauginimosi sezonas, nežinau, aišku, ar vorai turi sezonus ar ne, bet vėlgi, jam nereikia visiškai išnaudoti jokios energijos ir jam reikia pasigauti maistą, kad jis apskritai išgyventų. Tai čia yra trys vieninteliai scenarijai, kuomet, tarkim, vorai turi išnaudoti energiją. Visas tikrai, kitas, žinai, tai kažkur. Visas, nu, man taip pat, aš taip kažkaip bandau taip viską taip sklandžiai pasakoju, lyg būtų užvakar skaitęs. Ne, aš bandau taip išmastyti, aš rimtai bandau sugalvo, nu man vorą atrodo toks, nes su voru yra daug tų bairių, kur tipo voras sėdi ant sienos ir nemoka nuomos. Nu tipo, žinai, bet jis ten ir sėdi, nu jis nieko nedaro realiai, va būna dvi savaitės tas pats voras ten pats sėdi, ar ne? Kodėl? Bet Lauris matai klausė, kodėl, nes pavyzdžiui, palygino su žmonėmis, nes jiem pavyzdžiui ten užsiužauktų pilvas, atrofotųsi kojos, raumenis. Nu, esą čia gal klausimas labiau apie tai, kodėl ar čia konkrečiai apie, pavyzdžiui, kodėl kitiem gyvūnam mažiau reikia judėti, kaip jiem pavyzdžiui ne. Tiesiog vėlgi, nu, čia evoliucijos kažkoks dalykas, man atrodo, per tai, daug metų. Tai jo, tai čia tada reikia gal iš dviejų pusių, sakau, jeigu, va, pavyzdžiui, jeigu tai kalbam apie kažkokį, nu, driežus arba vorus, tai vėlgi, tai greitai leisiu į šitą, kad jie tiesiog, kiek manoma, efektyviai išnaudoja savo energiją ir viskas. Nu, taip gamtoje yra sukurta, kad jiems, nu, jeigu nieko jam nereikia daryti, jam nereikia eiti darbą, jam nereikia žiūrėti Netflix'o, jam nieko kitą nereikia daryti. Bet jo, bet tarkim, panda, tai toksai, nu, panda žiauriai tingi, bet tai vėlgi, sakai, dabar užsiaugintų pilvus ir taip toliau tos pandos, tai jos iš esmės lapus valgogi. Tai jos gal tiek, nu, tiek ir užsiaugina tą pilvą, kiek įmanoma, su kiek jos suvalgo. Tiesiog, motinėlė gamta yra tokia protinga, kad jinai taip yra sudėliojusi visus tos gyvūnus, kad na... Čia tik mes persistengiam. Nėra jam poreikio prasivaikščiot, prasijudėti. Taip, jie, nu, taip. Jie iš maisto pasiema ten tiek energijos, kiek jiems reikia. Jeigu jie darytų kažką papildomai, jiems jie vėl reikėtų... Jie išsiražo kažkaip, kaip nors jaučiu.
jiems vėl reikėtų valgyti, vėl reikėtų eiti ieškoti maisto, vėl reikėtų, nu, tipo, jie tiesiog efektyviai išnaudoja energiją. O čia mes žmonės esam tokie kompleksiniai, kur mums per daug reikia daryti. Nereikia taip toli ieškoti, iš tikrųjų pakalbėkime, pagalvokime pačių šunis, nu, ką šuo veikia, jisai, kur mes, gyvūnai, kurį mes matom dažnai, tai jis pasisioja, pažaidžia, pavalgo ir lūšta. Nu, jis miega pusę laiko iš tikrųjų. Ir dėl to, kad tai yra geriausias žmogaus draugas, tai su laiku, nu per evoliuciją, per daug metų, jis aišku, mes esame pripratinę šunis ten, tai žaisti, tai dar kažką. Aš įsivaizduoju, seniaugi, ką ta šuo veikdavo, iš vis lygiai tiek pat nieko. Nu pavalgo ir turbūt miega prie, nu, taip, manau. Nežinau. Tie patys vilkai, o tai jie ką nors veikia be... Vilkai labai daug nepina kartų per dieną. Nu, va, pavyzdžiui. Jiems labai trumpai reikia pamiegoti, kad jie pasikrautų. Nu, ir jiems, pavyzdžiui, reikia vėlgi, tai jiems tik reikia apsiginti, jiems reikia surasti maistą ir jiems reikia daugintis. Visgi daugiau nieko neveikia, nu vilkui nėra kažkokio ten... Jis neprisigalvoja veiklų. Nereikia pasisakinėti politinėmis temomis. Va būtent, kaip ir... mums gal irgi nereikėtų, bet jau vėlu. Bet jau labai labai per vėlu. Gerai, pažiūrim, ką Lauris turi atsakyti ir kaip mes pataikėm arba nepataikėm. O teisingas atsakymas yra iš tiesų labai paprastas. Kaip manot, koks yra geriausias būdas taupyti energiją ir išteklius organizmo? Teisingai, nieko neveikti. Taip, gyvūnai tiesiog taupo resursus, ypač jeigu gyvena vietovėse, kur išgyvenimui reikalingų produktų arba šiaip sudedamųjų dalių gauti yra sunku, jie gauna tai retais atvejais, tai tiesiog nieko neveikia ir taip taupo organizmą. Organizmui nereikia savęs išlaikyti tiek daug įvairiausių maistinių produktų ir vandens kartais. Tai tiesiog ilsisi ir šilina. Tai tiek, iki rytaus. Nu va, viskas, atsakėm. Per daug netgi išsamei atsakėm. Manas, kad netgi busim pataikę vieną kartą. Ačiū tau, Laurinai. Vieną turim, ačiū, Lauri. Lauksime su nekantrumu rytojaus klausimą. Tai kaip jau sakiau, praeito išėjimo metu palikti 12 klasiai, arba kaip šiaip iš tikrųjų šitą rubriką tampa tiesiog istorijos vadovėlių, nežinau, kaip čia, viskas... Rasim kažko ir apie gamtą, žadėjom apie gamtą daugiau kalbėti, bet tiesiog dabar kažkaip krenta tos įdomios temos, esam atradę įdomų forumą puslapį vieną reddite, tai nepykite. Ir tu, įdomia istorija, tiesiog kažkas tokio. Tai ir tu čia labai buvo išsihypinęs, kad čia Petras pirmasis ir jo linksmoji kompanija yra tokia antraštė. Kas čia per Petras pirmasis? Pakladėkim nuo to, apstai kaip vadinasi šitą šaiką. Aš galvoju, kad Gražulis jau buvo pats pirmasis Petras. Ne, mes vėl apie Petrą. Nu gerai, nu sakai. Iš vis, man patinka, kaip užsikabinau ant šitos istorijos, tai vat vien pavadinimas šitos kompanijos. Aha. The all joking, all drunken, synod of fools and jesters. Okay. Čia yra šaikos pavadinimas, kaip jie save vadino. Tai aš nežinau, reikėtų pažodžiu kaip išversti, kaip rusiškai skamba, tai man atrodo iš vis labai labai gerai. Bet čia vat buvo būtent... O rusiškai kaip skamba? Aš nežinau, aš nemoku rusiškai kalbėti. O tai čia rusas pilietis pats, Piotr? Taip, buvo Petras pirmasis, toks bičas tikrai labai labai, kaip pasakyti, jis yra, nežinau, vienas iš tų imperatorių kažkokių. Na, žmogus labai labai, kas yra tiksliai pirmasis Petras pirmasis, galiu aš jums pasakyti. Buvęs Rusijos imperatorius. Taip. Va, caro Aleksejus ir antrosios žmonos Natalijos Naryškinos sūnus, buvęs Rusijos caras nuo 1682. Taip. Na. Ir pirmasis Rusijos imperatorius. Žodžiu, yra... Piotr the Great. Čia šitas, tas ar ne tas? Na, Petras pirmasis. Žinau. Esmė, bičias tikrai egzistavo, bet dabar galbūt ne tiek apie jo giminystės ryšius ar apie tiesiog kaip jisai valdė, bet apie jo laisvalaikio praleidimo būdus. Ir iš tikrųjų jisai, kaip pasakyti, na, tikrai nenobadžiaudavo ir labai labai mėgdavo linksmintis. Jis turėjo tikrai smagų draugų ratą. Kartu su savo bendraminčiais Petras pirmasis pradėjo organizuoti didžiulius vakarėlius, o kartais tiesiog pasimdavo visą savo šaiką ir vykdavo per kaimus ir keliaudavo pa žmonės, prašydami prieglapščio, maisto ir gėrimų ir visą tai tik dėl pramogos. Tu esi karalius, tu pasiemi savo entoražą. 10 draugelių ir varai per kaimus ir jie tau ten turi duoti valgyti, turi tau duoti gerti, na, nes tu caras, čia jų tokios pramogos, žinai. Greitai šį vyrų grupę buvo praminta linksmaja kompanija, arba kitaip, all joking, all drunken, synod of fool of jesters, dėl savo būtent laisvo požiūrio į gyvenimą ir linksmybės. Tiesa, šios linksmybės, vakarėliai ir išvykos visada buvo lydimas
tikrai didžiulio kiekio alkoholinių gėrimų. Vyrukai dažniausiai... Siri, man tavęs nereikia. Vyrukai dažniausiai linksmindavosi stipriai išgerę ir, na, tikrai ne po vieną dieną. Ilgainiui ši grupelė draugų tapo sinodu, tai yra krikščionių bažnyčios susirinkimas. Ai va, tai sinod, nu jo, aš žiūrėjau, kas tai sinodas. O jo nariai išsidalino keiščiausius titulus ir pavadinimus. Pavyzdžiui, vienas Petro pirmojo draugelis buvo pramintas Lenkijos karaliumi, kitas princų Cezariu. Aš įsivaizduoju toks hedonizmas aukščiausiame lygyje, kai tau viskas yra leidžiama, kai tau nereikia dirbti, kai tu turi visus pasaulio pinigus ir turi visą pasaulio alkoholį ir tiesiog va, taip linksmai leidi dieneles. Vėliau ši grupelė buvo dažnai kaltinama besityčiojanti iš klasikinės bažnyčios. Šie vakarėliai ir tapimas sinodų labai pykdė ir rusų ortodoksų bažnyčios atstovus. Aš pagalvojau, kad turėjo vietiniai što nelabai sutikti. Nu, kas liečia būtent religiją. Bet aš įsivaizduoju, kad tie religiniai vadai turėjo labai nesidžiaugti, bet tuo pačiu metu tu turi suprasti, kad čia tiesiog tavo viso ko valdovas linksminasi. Nu, kaip žinai. Nu, jo, kaip dabar Putinas linksminasi, ten skirtidamas savo draugeliams, žinai... Milijardus. Ir ten naftos įmonės ir dujų. Taip, taip. Petras pirmasis būtent šitaip anksčiau linksmindavosi. Bet čia, apsitai pavyzdžiui, nes jisai... Mėgdavo, pavyzdžiui, varinėti pas, nu, kaip vat, turėdavo tą grupę draugų, vienas iš tų grupės draugų, vienas iš tų grupės narių buvo toksai Francas Lefortas. Ir pavyzdžiui, na, jis mėgdavo pas juos, caras tiesiog mėgdavo pas juos linksmintis, pas jį linksmintis, bet po to kažkaip pastebėjo, kad, na, jam biškai trūksta vietos, trūksta pinigų, na, nėra taip lengva ir taip pigu pastoviai hostinti carą, kad pas tave patūsintų, aš įsivaizduoju, žinai, reikia. Tai ką po to padarė Piteris, tiesiog atvarė pas jį namus, pastatė didžiulę dining hall. Kai suprato, kad ta tiesiog dabartinė menė yra per maža, puft, atvarė pas svetimą žmogų, nu, pas draugelį savo, ir pastatė jam tokią salytę, kur 1500 vyrų galėtų sėdėti. The hall would become a kind of clubhouse for the Jolly Company. Jo, norėjau sakyti, toks clubhouse'as. Tiesiog jisai įsikūrė pas draugelį tokį tipo vyrų uolą. Ola, kaip čia reikėtų sakyti, uola. Kur jie tiesiog hata. Kaip aš pas tėvą virš garažo buvau pasidaręs. Va, kur visi, kur mes draugelis rinkdomės garažą, tai Piotras reikėtų sakyti, iš tikrųjų Piotras, tai tiesiog jisai patvarė pas draugelį, įrengė tokią dinerį ir ten jie visi tūsinasi. Tai va, tokias smagu, beje, aš tik tai ką norėjau dar pažymėti čia, jie savo išsidalino tos titulus ir tas buvo jokinga, bet aš pamenu, kai aš registravau MBE, tai yra mažai bendryje, kažkodėl tu mažai bendryje, nežinau, aišku, kaip po to eina tas procesas, gal kažkas turi tai patvirtinti, bet tengi turi, gali, privalai nusirodyti savo pareigas. Taip. Ir ten, nu, aš, pavyzdžiui, nusirodysiu kaip žinau. Direktorių, bet ten, pavyzdžiui, yra tame sąraše, tai yra VMI kaip pildai, tu gali užpildyti save kaip vyriausiai, tu gali save pavadinti vyriausiųjų prokurorų ir netgi arkivyskupu. Ir aš nelabai suprantu, kaip tas, aš, pavyzdžiui, aš esu matęs keletą su draugeliais prikolinam ir sakau, tai mano MB, aš, pavyzdžiui, aš galiu būti arkivyskupas, aš noriu būti arkivyskupas, ar man tai nekainuos kažkaip papildomai. Ar tau tai kainuotų kokį 15 eurų pasikeisti ir tu šiandien pat galėtum tai padaryti. Ir aš tave skatinu tai padaryti. Ir visiems yra gerai, arkivyskupas, aukštesnis bažnyčios šventikas, viršininkas. Kodėlgi ne? Mes kai registravom mano bičiulio ten įmonę, Bad Habits vadinam, kad žalingi įpročiai labai gerai skamba. Aha. Tai labai buvo smagu, kai atėjo tikrinti po to iš darbo biržos, žinai, nes nu, jos ten ateina, pažiūri, kokią ten įrangą įsigijai, nes mes ten projektą rašėm. Nu, tai nu, jau čia narkotikų prekyba tikriausiai neužsiminėsit. Pirma reakcija, žinai. Pirmas klausimas. Ne, porė, čia mes užsiemam muziką, mūsų darbas provokuoti. Tai tiesiog, pirmas labai, klausimas pas paprasčiausias. Jūs narkotikų nepradavinėjate? Labai visi gerai sureaguoja. Mažoji bendrė, žalingai pračiai. Supratau. Nu va, tai apie Piotrą pirmąjį. Nu, smagi, o kompaniją norėčiau prisijungti. Padarom savo to. Padarom. Sinodą. Tito ir Pauliaus linksmasis durnių sinodas. Ir aš būsiu arkivyskupas. Gerai. Rubrikoje pasirenkam kokią nors temą ir tada bandom rifinti. Šiandieną mes turime labai labai svarbią ir įdomią temą, tokią aktualią. Mes rimtai ją turime, ar tu čia bairai rašinėjai? Pažiūrėsim. Nu. Domenų saugumas. Manai, kad paskutinių dienų įvykių fone tai yra labai pervertintas dalykas. Manau, kad tai tikrai yra pervertintas dalykas, ta prasme. Kam žmogui reikia, ta prasme, nu, žinduodė žmogui savo vardą. Šitas persivertė per vieną naktį vakar, paskaitė, kaip įmanoma su šitais duomenim partrenk žmogui ir paskui būt apkaltintam žmogžudystę. Baisiai, ten skaičiau tą straipsnį iki galo, ten pavyzdžiui buvo ir baisesnių pavyzdžių. Baisesnių buvo. Na, pavyzdžiui, ten nusiperko kokią nors turto iš užsienio, po to deklaruoja jį ant tavęs, tai tau po to
penkių metų žiūriu, GPM. Pamai sako, kad tu nesusimokėjai už sklypą, kurį turi Ukrainoje ir tu maždaug palaci. Prašau, kaip staklės, staklės iš Vokietijos. Staklės iš Vokietijos. Tiesiog dar vienas atsitiko, šioks toks domenų lykas, aš suprantu, kol mes dar vakar kalbėjom apie vieną, na visa Lietuva kalbėjo vakar apie vieną, taip. Šiandien matom jau... Aš tik noriu pasakyti, kad domenų saugumas yra labai svarbu. Mes juokaujam. Čia, mes juokaujam, bet paskaityk kažką tu ten, kažkokį tai naują domenų nutekėjimą, vėl kažkoks naujas. Vėl yra, atrodo, pasirodęs dar vienas domenų nutekėjimas, šį kartą iš kazino bendrovių, ar nenoriu jų vardinti. Iš kažkokių lažybų bendrovių. Ten, viena iš tų bendrovių, kurių pavadinimą jūs dažnai girdite per radiją ir televiziją, tiesiog kartoja jie, paima šitas papinigis ir sako, lažybos. Tos reklamos. Nes kodėl taip yra? Man atrodo, jų dabar taip įstatymas, jiems neleidžia niekaip kitaip reklamuotis, tik tais pasakyti, ką jie veikia. Ten labai smarkiai buvo, aš vėlgi nenoriu dabar kažką netaip susakyti, yra visa vaizdo įrašą apie tai yra padaręs ir Skirmantas, ir toks Tadas Grikietis, suverenitetas. Jie paaiškina, kuo pasikeitė, dėl to, kad tos taisyklės įsigaliojo naujos, daug griežtesnės lažybų bendrovių reklamavimo taisyklės, kurios įsigaliojo, atsiprašau, vasarą tik tai. Nu, tik šių metų, tiksliau, 2020 vasarą. Ir nuo to laiko ten reikia labai žaisti, kad pareklamuot tokį dalyką. Ar aš blogai supratau, ar aš taip gerai išgirdau, kad vienoje iš tų reklamų dainuojame Rūnas? Lažybos! Ar jis... gali tai būti toks čia baisas? Man atrodo, kad čia tu sugalvoji, kad jisai ten gali būti, kad dainuoja. Bet man atrodo, kad jisai ten nedainuoja. Merūnai Vitulskai, prisiduok. Merūnai, pasakykite, ar dalyvavote šitoje avantiūroje ar ne. Bet manau, kad ten ne jisai. Tai va, šiandien ta tema, tokia, tiesiog norim jums visiems priminti, dar kartelį, kad na, tai yra beproto underrated ir kad iš tikrųjų daug visokių dalykų gali... Beproto nuvertintas dalykas taip, yra, duomenis ir duomenų saugumas, jūsų taip, pačių. Taip, žmonės tiesiog kažkaip nesusimasto ir aš pats turiu prisipažinti, vakar kalbėjom apie tai, kad aš na, vieną iš savo pasvardų buvau keitęs 2010 metais. Uh-huh. Ir, na, nebereikalo čia visi taip sukruto, nebereikalo visi apie tai kalba, tiesiog galit lygioj vietoj prisidaryti daug labai tokių nesąmonių. Taip, tai vat, pavyzdžiui, elementarus pavyzdys, aš gyvenu iš socialinių tinklų, kas reiškia, kad, pavyzdžiui, visos mano socialinių tinklų paskiros, visi mano mailai yra mano, nu, sakykim, tas pats, kas, nu, mano darbovietė, ar ne, čia tas pats, kas pamėščiau raktus nuo darbovietės, bet blogiau, nes, nu, jinai bent jau registruota būdant manęs, bet, žinai, o čia, ir čia yra labai labai svarbus dalykas, vat, vakar, už vakar, šau įvykus tam CTB įvykiui, nu, ir dabar čia, kaip matau, tęsiasi visokie data lygai, tai esmėkame, aš ėjau keisti pasvardus į visas savo platformas ir aš tiesiog pamačiau, vat, kad vienas slaptažodis labai daug kartojasi per daug platformų, nu ar ten tarkim, kažkai tik trys figuruoja dviejų žingsnių patvirtinimo dviejų žingsnių informacijos šito, autentifikacijos nebuvo, nebent jau ne visur jinai buvo, dabar jau aš ją visur įsijungiau nu, tarpsne, yra papildoma, nu va, yra papildomų saugumo priemonių, kurių jūs tikrai galite imtis, kurios neužima kažkokio tai nežinau, net papildomo laiko iš esmės neužima, bet jūs tada apsisaugosite save, apsisaugosite savo duomenis ir, nu jo, bet tu, sakau, mano scenarijus tai iš vis, nu, yra toks, kur sakau, jeigu aš prašiau prieigą prie savo paskirų, tai man čia būtų toks kaip ir, nu, aš netenku savo pajamų šaltinių, bet labą dieną, Western Union, žiūrėkit, gal ieškote domenų analitikų? Jo, būtų domenų analitikų, grįžčiau dirbti domenų analitiką, kas gal nebūtų šiaip blogai, iš tikrųjų. Bet sakau, bet vat, net ir vakar skaitėme keli scenarijus, kur su jūsų duomenimis tikrai galima ten, nežinau, prisiregistruoti visokių sklypų, nusipirkti automobilių ir taip toliau ir panašiai. Tai tikrai pasirūpinkite šiais dalykais ir tai tikrai šiai dienai tiek įmonių, iš esmės, ką parodė šitas įvykis, kad tiek įmonių pusiai, tiek žmonių pačių pusiai, toks va, duomenų saugumas yra labai nuvertintas dalykas, smarkiai. Būtinai saugokite tos savo duomenis, būtinai, kaip sakė Paulius, naudokite dviejų žingsnių autentifikacija yra two step verification arba authentication, kaip čia pavadins. Aš, pavyzdžiui, tam naudoju iš karto galiu jums parekomenduoti, čia yra nemokama aplikacija, kuri yra labai gera ir jinai vadinas Google Authenticator. Tai kitaip tariant, čia yra konkrečiai Google, tai jūs tiesiog surišat visas savo aplikacijas į vieną, kuri turi besikeičiančius, kas, man atrodo, 30 ar 45 sekundės besikeičiančius unikalius kodus su
kuriais jūs tik tai galite įrodyti, jog čia tikrai jūs jungiatės į, tą, į tam tikrą paskirą iš naujo prietaiso. Oba, nežinau, aš tą dalyką. Jo, labai labai paprasta. Na, bet ar reikėtų man naudoti Google Authenticator, kai aš jau naudoju tą code generatorių Facebook'e? Kokį tu code generatorių naudoji? Nu, aš jeigu įsijungiu Facebook'e, kažkur jungiuosi, man tokį išmetą. Mano Facebook'o į telefoną appsas, tavo išmeta. Facebook'o jo, appsas. Tai čia, tai, pavyzdžiui, Facebook'e čia tu turėti jūs authentication. Tai ir jų yra kelių tipų. Aš, pavyzdžiui, naudoju Google autentifikatorių. Tu gali, pavyzdžiui, naudoti tiesiog telefono numerį. Tai, va, tarkim, aš tarkim, mano dviejų žingsnių autentifikacija Apple yra, nu, tai jeigu į cloudą jungios, yra su telefonu. Kitaip tariant, jeigu aš jungios iš kokio nors naujo prietaiso, tai man į telefoną ateina, kad aš turiu suvesti šešis skaičius, kurie rodomi čia, šiuo metu suvedu, tada tik tai man leidžia prisijungti. Tai čia jo, tai tu jau ją naudoji. Ant Facebook'o. Man atrodo, visur kitur tu nenaudoji. Ne, dabar jau po šito viso reikalo jau ir šitame Google turiu. Nes vis dar Google, man atrodo, pas mane buvo universiteto mailas. Kaip antras, tas žinai, kurio aš... Titukas. Ne, U1068436. O dieve, o dieve. Eta unimail.hud.ac.uk. O jezu, ai tiesa, taigi esi iš tikrųjų labai, labai aukštojo mokslo žmogus ir iš užsienio. Tai va, tai žodžiu, jo, yra tie įrankiai, gali, jeigu jums per sunku su tom aplikacijom, tai tiesiog, kaip ir Tita sako, prie telefono galite dviejų žingsnių autentifikaciją pririšti ir apsaugokite savo duomenis. Ir apie tai praneškite būtinai ir savo tėvams, manau. Jo. Pasakykite jiems, kad niekada jokių būdų nediktuotų niekam telefonu kažkokių savo kodų ir apsirtai, jeigu kažkas tokio, nežinau, kaip pasakyti, tokio dodgy, kaip dodgy reikėtų pasakyti. Nu, įtartino atrodo, tai geriau lai paklausė jų, pasakykit, kad skambintų jums, padėkite žmonėms neprarasti pinigų, nes kažkaip, vat būtent šiomis dienomis labai mes daug apie tai kalbame. Ir jeigu jums paskambino ir pasakė, mama, čia tavo sūnus, aš patikau į avariją, tai tiesiog prisiminkit, kad jūs neturit sūnaus ir viskas. Mano, mano buvo antras festivalis, man atrodo, mano gyvenime, tai buvo Roko naktis, prie Platelių ežero dar vykdavo, tai čia turėjo būti man kokie 16-15 metų, mane mama išleidžia į Roko festą, kas jau yra gerai, bet aš įsivaizduoju, kad jie šiek tiek neramu. Ir jis skambino, ten tik atvažiavom, ten su tokiai susėdom, gitarą ištraukiam, liuko gal gėrėm, nu žodžiu. Alkoholinio, taip, toliau. Festivalis. Ir mama man jau skambina, įsivaizduok, jau kažkaip sutapo, kad mano mama išleidžia savo sūnų 15 metų į festivalį ir va taip sutapo, tiek tokiais mastais turi skambinėti. Patekau į avariją. Kad tavo sūnus pateko į avariją, jie jau paskambina, žinai. Ja, kažkas, tai gerai, gal biškį pasiekė, kažkas gal biškį pasiekė. Ja, manau, čia turėjo būti toks stapimas. Toks tiesiog geras stapimas. Dar nebuvo socialinių tinklų, kad ten galėjo. Man kažkokių... šitas buvo, tai mama tiesiog atėjo į kambarį mano, aš žaidžiau prie kompiuterio tuo metu, sako, nu nepatekai to į avariją, sakau, ne, mam. Sako, gerai, nes man ką tik sakė, kad patekai į avariją. Sako, ne, taigi mes visus atgali sėdim namie dviese, tai va. Tobulėja. Mano mama nepasimetė. Nebėjo avarija, žmonės patenko tiesiog eina tiesiai prie bankų sąskaitų. Taip, taip. Atsargus, saugokit save, būkit protingi ir klausykit mūsų. Jeigu jums patinka tai, ką mes ir darom... Ir prenumeruokite mus. Taip, palaikinkit šitą video, parašykit komentare, ką nors, kad mes labai noriai laukiam jūsų visų žinių. Jeigu norit mums prašyti ilgesnį laišką, rašykit į titas eta... Į titas jo, ir Paulius eta zip.fm.lt. Galite komentuoti, nes viską perskaito, mums labai smagu. Ačiū ir iki rytojus. Iki.